Atsiprašau, kad trukdau. Maksas man atsintė žinutę. Gal tu jį matei mokyklai? Mačiau, buvau sutikusi. Mičia su juo kalbėjo. Nemeluok. Nemeluoju? Mičia sakė, kad nematė. Nežinau, tikriausiai norėjau pamiršti nemalonų pokalbį su to mulkiu. Jeigu nenori jo priimti ir suprast, bent įsikalk į galvą, kad Maksas labai šaunus. Tikrai? Tikrai. Nematai, kad tu vienintelis su juo ištveri? Manai? Jis turi labai daug draugų. Tikrai? Tikrai. Labai daug? Taip. O tu juos pažįsti? Apie ką kalbėt? Manueli, nematė mano pižamos kelnių? Jėgi su kelnių? Taip. Labai gražios, su gėlytėm? Ne, su širtute ant sėdynės. Ne, nemačiau. Atsiprašau. Nežiūriu. Jo pamatei? Nepamačiau. Markai? Pažiūrėjai. Nežiūrėjau. Markai? Ką? Duok man Luhanos adresą. Ta Mendosos namų ir panašiai. Kam to jo reikia? Laišką rašysiu, kamgi dar? Duosiu, bet dabar neturiu kompiuterį. Gerai, tik nepamiršk. Ne, rytoj duosiu. Sudata? Tikrai nieko nematei? Padidinimo stiklo neturiu. Viso. Ką jį turėjo galvoj? Hola. Labas. Labas. ¿Estudiando mucho? Daug mokais? Taip. Sí. Šit kaip? ¿De qué materia? Kokį dalyką? Pilietinį ugdymą. Cívica. Pilietinis ugdymas. Nekas, aš daug išmanau. Gal paaiškint? Nereikia, Gidai, man vakar Diegas paaiškino. Šit kaip? Turi daug mokytis, nes rytoj negalėsi, eisi į koncertą, ar ne? Turi bilietus? Jau visi turi. Dar neturiu, bet Diegitas ruošiasi gauti. Pasakyk Diegitui, kad nesivargintų. Bilietų nebeliko. Yra tik 2, bet jie mano. Ką? Čia paskutiniai. Tau tikriausiai Pavlas davė. Taip, mes geriausi draugai sako, kiek to reikia. Aš jam sakau, tik vieno. Ne, nusivesk ką nors. Ir davė 2, turiu 2. Ką žadė vestis? Nežinau, ar ką nors pasikvies. Ruošiuosi išmest, bet pagalvojau, gal kas nors norėtų. Gal tu nori? Rimtai siūlai? Rimtai. Kitaip eisiu miegoti, o kvietimus išmesiu. Gerai, pakalbėsiu su Diegu ir paklausiu, ar neprieštarauja. Ne, dabar pasakyk. Nepyk, kad prašau, bet man reikia žinoti. Kitaip visą naktį galvosiu, ką nusivesti. Bet... Ką? Na, gerai. Einam. Bet rytoj vis tiek Diegui pasakysiu. Gerai, tikrai apsisprendai? Tikrai. Gerai, viso pasirinkysim rytoj? Viso. Dabar pasikalbėsim. Sergijui sakė, kad tu jam apie grupę pasakė. Eik savo, Pablai, argi nesupranti, kad jis tau meluoja? Negi manai, kad aš kenksiu grupiai? Jau nežinau, ką galvoti. Nepasitikė manim? O ką? Ar tu manim nebejojai, kai tavo mamos biografija pasirodė? Jau atsiprašau. Nesidėk įsižeidusi. Aš turėčiau būti įsižeidęs. Kai gavai, ko norėjai, nebekreipi į mane dėmesio. Atsiprašau, pamiršau surengti padėkos vakarėlį. Nereikia ironijos. Pripažink, kad aš teisus. Galbūt. Gali būt, kad tu teisus, bet su tavim nebendrauju ne dėl to. O dėl ko? Dėl Javiero, ar ne? Jis paprašė. Liepė daugiau prie manęs nesiartinti. O kas jį taip? Jei taip, tavo vaikinas nepasitikė savim. Javieras čia nieko dėtas. Vadinasi, pasinaudoji manim. Galvo, ką nori, Pablai. Maniau, kad tu kitokia. Pasirodo, tu tokia kaip mano tėvas. Kovoji, kol pasiekė savo, tada ant visų ir ant visko nusispjauni. Netiesa. Nemeluok. Žinai, man buvo liūdna, kad po koncerto išsiskirstysim. Bet dabar džiaugiuosi. Nereikės taip dažnai tavęs matyti. Labai gerai viskas susiklosi.
Mielasis, atsipalaiduok. Jau atgavai tus dokumentus. Važiuojam į Pinamarą, viską užmirši. Negaliu išvažiuoti iš Buenos Airių, Inesa. Kodėl, kokiu reikalu turi? Reikia šitą patikrinti. Jeigu pasitvirtins, tai bus didesnė nelaimė nei visos, kurios mane užgriuvo iki šiol. Negazdink, ką turi galvoj? Šiandien vakare, nuėjęs į mokyklą, išgirdau, kad rytoj Ervei groja didžiajam teatre. Ten, kur dainuoja Marisa, anksčiau dainavo ir Pablas? Nežinau, ar tik anksčiau. Ką? Paklausiau jo apie koncertą, norėjau pažiūrėti, ką sakys, o jis lyg niekur nieko, lyg jam nerūpėtų. Na ir kas? Aš jo netikiu. Jeigu jis vieną kartą mane apgavo, jeigu išdavė mane, gali bet ką padaryti, Nesa. Manai, kad jis tau melavo? Įtariu, kad Pablas man visą laiką melavo. Visą laiką sakė, kad lydi Marisą tik tam, kad jis įsuktų. Manau, kad jis visada dainavo tai grupė, niekada nebuvo iš jos išėjęs. Serhijau, kodėl tu taip blogai apie jį galvoji? Ne, Nesa, Pablas labai gudrus, daug gudresnis nei maniau. Net pati Marisa tai pasakė. Pablitas negalėtų taip pasielgti. Tikiuosi, tai teisė. Jei ne, artinas audra, Inesa. Se viene la noche, Inés. Moreno. Morenai, čia aš bosas. Klausyk, ką reiks daryti. Escuchá lo que tenés que hacer. Hilda nuėjo miegoti. Labai pavargo. Aš irgi labai pavargęs. Po 5 minučių. Paprašiau kavos. Jei nori, atšauksiu. Ne. Sugadintume Marisos planą, ar ne? Jis sugalvojo, kad tau neramu, kad liki viena. Čia jos plano dalis. Taip, gali būti. Ji iš kailio nerėsi, kad mūsų vestų. Jei turi pagaliau suprasti, kad tai neįmanoma. Mes niekada nebūsim kartu. Aš manau, kad nėra visai neįmanoma. Ką? Blogai nugirdau? Ne. Jei sutiktumėt, galėčiau pabandyti. Kodėl? Jaučiu, kad esu skolinga savo Marisetai. Ne, tu jai nesi skolinga. Esu. Aš jai skolinga šeimą, normalius namus su tėveliu ir mamyte. Aš jai skolinga. Sonia Marisa jau turi šeimą. Ją sudaro ji ir tu. Paskui pasirodžiau aš. Tu buvai tokia gera, kad leidai man su jie susidraugauti. Nepamiršk, kad iš pradžių Buvai priešinausi. įsigandus. Reikia pripažinti. Bet paskui įsileidai mane. Visą gyvenimą būsiu tau dėkinga, Sonia. Ne. Nėra už ką man dėkoti. Priešingai. Aš tau esu dėkinga, nes Marisai reikia tėvo. O tu puikus tėvas. Aš neapsirikau. Ji tave dievina. Ir aš ją. Būtent. Būtų labai gražu, jeigu ji galėtų gyventi su tėveliu ir su mamyte. Visi kartu. Sonia, tai neįmanoma. Mums reiktų meluoti Marisai. Bloga, jei darytume, o tu vėl suklystum. Ne, labiausiai suklydau, kai viską jai leidau. Dabar jau žino ribas. Jeigu supras, kad jos mama myli kitą žmogų, net jeigu jai nepatinka, pamatys, supras ir priims dar vieną gyvenimo taisyklę. Ne tik dėl Marisos noriu pabandyti. Dėl ko dar? Ji sako, kad tu mane myli. Ar tai tiesa?